Curitiba. Nessa causa. Toks varytas su dviratuku. Tai va. Vaizdai nuostabus, dabar važiuosim tenais. Žemyn, palei vandenyną. Į vieną vietą sigersim, kas gers kavą, kas gers arbatą, kas gers šiaip kažkokį vandenį, dar kažką užšasim, kokią nors bandelę. Ir da atgal. Tai žodžiu, smagi treniruotė, fainas treniruotės, faina judėti, kaip tau ne. Nekalbėjau prieš tai visiškai, nes tamsu. Tai tamsuoj manęs būtų visai nesimatę ir kameros būtų nesimatę. Bet dabar va, galiu pasakyti keli žodžius ir leis pasigrožėti jums vaizdais bei pavydėti. O gal netgi atvažiuoti Cape Town'ą kitą kartą įsimetus dviratuką. Ir čia labai labai smagiai ir fainai pasitreniruoti, pasivažinėti, apturėti nuostabų laiką. Nes tikrai, kultūra labai gera čia. Vienas kitam labai draugiški paėda, automobiliai irgi praleidžia, jokių bespridėlų nėra. Tai va, tiek.
žiūrėk, kokie vaizdai, koks vandenynas. Ai, dabar nieko nesimato. Tai va, žodžiu. Nu gerai, dabar. O, kaip gražu. Hei. Ir daug, labai daug sportuojančių žmonių. Iš pradžių tai visi mina dviračius, bėgioja, vaikšto, haikina, žodžiu. O taip vat gyvena Pietų Afrikoje. O dabar vat vykau į tokią rančą, kur visi dviratininkai renkasi atsigerti kavos. Gražu. Nusileidom, atsigėrėm kavos, kolos, pavalgėm truputėlį ir dabar atgal į kalną. Nu va, saulė aukščiau ir dirzininkų daugiau. O, pažiūrėkit, kiek dabar čia apnės pyko. Krūvos. Faina iš to kalno žemyn leisis. Bet tikrai nefaina kilti viršų. Pasiekta viršūnė. Dabar bus jau žemyn. Kai pagalvoji,
dabar artėjame jau į savo pusę. Prašau, žinoja, vėjas. Nu, žodžiu, nežinau, girdėjusi, ką kalbėjau prieš tai, tada leidusi nuo kalno ir myniau. Taigi, treniruotė padaryta 100 km. Nutruko be filmuojant, nes išsikrovė. Tai nežinau, kiek iš tikrųjų dabar dar laikys, nes dar matau, kad paskutiniai likučiai dabar jis įsijungė, nes prieš tai, kaip myniau, gal vis dėlto buvo vėsesnis oras, tai negalėjo kamerą laikyti. Bet dabar va, viskas, namai, 100 km, šiandien mynėsi labai gerai. Taip, jeigu pagalvoju prieš savaitę į kalną vos myniau, šiandien tiesiog lipau labai gerai, geras kvėpavimas, jėgos pilna kojose, patiko. Reikės vėl po savaitės kartoti, gal netgi ir dažniau. Taip kad ačiū uždėmesi, iki.